Antradienį vasario 28 dieną Lenkijos gynybos ministras pasirašė kontraktą dėl 1400 vikšrinių šarvuotų mašinų įsigijimo. Iš jų 1000 Borsuk pėstininkų kovos mašinų ir 400 pagalbinių mašinų pagaminto ant tos pačios vikšrinės važiuoklės. Žuk vikšrinės žvalgybos transportinės mašinos, OSET žvalgybinės mašinos, Gotham Medevac mašinos, Gekon techninio aptarnavimo mašinos. Bendra įsigijimo suma gali siekti apie 100 milijardų eurų. Pirmosios keturios PKM Borsuk bus perduotos Lenkijos kariuomeniai bandymams jau šiemet. Išsamus Borsuk testavimas poligonuose vyko jau 22 vasarą rudenį. Šarvuotas mašinas gamins Lenkijos valstybinė ir gynybos pramonės kompanija Polska Grupa Zbrojeniova. Pirmi rimtesni pristatymai vyks 24-5 metais. Bendrovė